Žodžiu, sutvarkėm čia šitą varikliuką, kaip ir viskas tvarkoj buvo, tada pradėjo nedirbti cilindras. Kompresiją pamatavom trečiam nulis, grynas nulis. Ir kągi mes radom, nusėjome dangtelį, žiūrim, kad čia už tų spruoklių lūžus, kaip matot, kampukas jos yra ir susisukus ten vienas kita jos. Čia iššokus čia tas spiroklis, žodžiu. Viskas taip smagiai, tai bandysim čia vieną keist, gal pavyks paprastai. Dar kartą ir velvetroniko paaiškinimas, kaip veikia. Taigi čia yra, kaip sakant, du koromislai. Vienas, kaip ir tradiciškai, stovi ten. Kitas koromislas, kurį tą koromislą spaudu, jau grinai, kurį už to, kad spaudytų. Tai gaunasi dabar taip. Susideda šitaip. Šičia taip pat yra velinėlis toksai, kur galima sakyti, va tiesiog jisai taip, kad jisai sėdi dabar žemiausiai padėti, gali sėdėti va tai. Tai kai velenėlis sukasi, ta prasme, būna čia vat šitai, pavyzdžiui, žemiausiai padėti. Ir tada, kad kai velenėlis spaudo, tai jis vat tai vat ir spaudo, ne? Tada, kai taip spaudo, tai šitą apatinį dalis šliaužioja koromislu ir gaunasi, kad jį šiek tiek paspaudžia voštuvą. Tai jeigu pačio žemiausiai padėti, vat kai buvo dabar, tai gaunasi, kad šliaužioja vat šitai va. Ir kaip matau, čia yra beveik lygų ta vieta. O jeigu mes padarom aukštesniai padėti, tai jisai gaunasi, kai taip šliaužioja, tai jau tada gaunasi, kad jie šitą vietą šliaužioja. O čia yra jau žymiai didesnis pakilimas ir gaunasi žymiai daugiau paspaudžia. Taigi daugiau nusispaudžia vožtuvas, daugiau atsidaro, daugiau oro patenka. Šitos spyruoklis užtikrina, kad būtų visada prisiploja šitas koromislas ir kad būtų, taip sakant, kai jau nenuspaustas, tai atsidaręs vožtuvas iki galo. Užsikraut kompą, kokį geimą palaužti. Ir kaipgi gali nemylėti mūsų šventinio rėmėjo už tokias dosnes dovanėlės? Ekiam šeštas gale daro dar. Gali yra amortizatorių atramos tokios, vat. Jūs žodžiu nuplaišta. Jie daug štien žemyn, kaip matot. Ir žodžiu taip ir vilda jūs. Čia nuplaišta tiesiog, vat šiek tiek čia matosi atveipus. Tai yra nuplaišę nuo įvorys. Ir žodžiu ta guma beveik kaip duodasi čia. Keisim reduktoriaus padangas BMW F01. Kaip matom, jos yra tokios kaip ir su guma iš vidaus, to prasme, ne tai, kad aliuminis aliumblokas įsipliusuoja ten aliuminio korpuso, bet jisai aliuminio korpusas ir aplink jį yra guma, tai jis turėtų lengviau įsipresuoti ir išsipresuoti. Na ir žiūrėsime, šiai priėjimai irgi nestebuklingi, žodžiu, aišku, reiks reduktorių užsiimti velniop ir žodžiu jo, ir ką čia veikbiškai. Na, o dabar ką reikia nusardyti, tai aišku, išsimt reduktorių reikia išimt pusašius, kad išimt pusašius reikia čia šakės atsukt, kad jas atsukt, tai jas reikia atsukt. Žodžiu, tada reiks nusimt šitą vairavimo mechanizmą galinių ratų, tada reikia išmetimą nusimt, kad jį nusimt, tada reikia kardaną nusimt, kad kardaną nuimt, reikia šitą nuimt, kad šitą nuimt, reikia išmetimą nuimt. Eilinį kartą galiu pasakyti, kad nekenčiu, kaip metalinis varžtas normalus būna įsuktas į aliuminio sriegį, ten kaip kad pavyzdžiui. Mūsų reduktorių korpusas yra aliuminis, čia padarytas sriegis, įsisuka varžtas. Tada kažkokiu tai būdu, taip kai įsukta būna, tai sumasto aliuminis užsivelt, prikipt tiesiog prie varžtų, vietoj to, kad praslystų pro sriegį. Na ir čia, vat, kaip matot, yra prikibę šitoj vietoj ir ką tai daro. Iš čia prikimba, išsukinėja į varžtą, toliau jisai stumia toliau sriegį, kuris yra šitoj vietoj. Stumia ir netgi šiuo atveju taip gavosi, kad ant tiek stiprus tas gavosi čia stumimas, kad tiesiog susivarė viskas į vieną krūvą ir nutrupėjo gabalas reduktoriaus. Bet kadangi sausa buvo, šiek tiek drėgmė, šiek tiek to, kotais, šiaip susistovėjo,
ir kai tai atsukinėjai vietoj to, kad jisai praslystų pro sriegį, jisai sriegis lieka ant varžtų. Nu, žodžiu, sakau, man negaliu kaip nervuoja tokios nesąmonės, nes dabar kiek problemų pridarė tiek man, tiek klientui neplanuotų išlaidų. Ir tu nieko negali padaryti, jisai vat sumastė, sustojo. Čia kaip matot, va yra nusitempęs riegis, tempė, žodžiu, pradėjau čia gadinti, kaip sakiau, ir tada prasprogo, taip galima sakyti. Na ir galim pažiūrėti dabar, kaip čia atrodo tas mūsų silimbliaukas galinis, kaip matom, nieko gero. Yra čia išplyšėjimas normalus, praktiškai visai nuplyšęs iš čia yra. Ir to tokio dung-dung jungiant bėgius tikrai turėjo būti. Čia automatas, tai ne tiek, dar ne taip jautriai gal, bet iš tikrųjų čia irgi tas, čia vat, tai irgi išplyšęs. Žodžiu, esmė tame, kad dungsėjimas dėl jų tikrai buvo. Pusašė irgi nestebuklas tikrai. Ir girdim, kad turi laisvumų ir kartu dar ir jaučiasi, kad yra laisvumų. Tas sunku, aišku, pamatyti per video. Bet esmė, kad šitą sukinėjasi, o čia stovi pusašės. Na ir kažkiek dar tas senas irgi, bet pagrinde dažniausiai šitie būna šitos granatus išdyla. Ir laisvumo atsiranda. O ten irgi yra, bet mažiau žodžių. Taip kad va, reiktų ir pusašės keisti, bet taip lengva jūs gauti, taip kad kitam kartui atidėsim greičiausiai. Štai ir sumetėm naujus pagaliau tos olimbliokus, biškį pasiknizom čia, kadangi neišim ant reduktoriaus viskas daroma buvo. Neišim ant balkio, turiu galvoj. Tai žodžiu, su visokiais varščiukais įvarėm apravkėm ir panašiai. Svarbiausia susirast tinkamą apravkę, supranti varžtus ir panašiai, ir tada viskas plus minus oriai eina. Taip biškiai pasiknisti reikia sukant tuos varščiukus, bet nieko. Keisim golfukui diržo komplektą. Ir šitam tai jau tikrai būtinai reikia keisti, kadangi diržiukas tai tragiškas. Čia jau net lipo ant kanto kažkaip tais. O dabar norėčiau padėkoti rėmėjai, pirotechnikos ir fejerverkų parduotuviai pyroman.lt. Ir tu matai, toks šventinis sutapimas, panaudoja kodą mėgstu BMW, gausi 10% nuolaidą visoms prekėms. You can't make me color in the lines. I can paint a picture by myself just fine. You've got your coloring books and I've got my canvas look. You can't make me color in the lines.